man vis tiek visada pirmoji eilė yra pati emocija. Ką aš šoku, aš tą išgyvenu ir tai yra, viskas yra 100% tikra. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know. Aš atėjau Lietuvos talentas ir pasisekė labai gerai. Kai emocijos paima viršų, tai tau viskas prabėga va taip. Kai jau supratau, tai jau supratau, kad, na ką, žaidimas prasidėjo ir reikia paleisti savo tikmėje. Pavaryti dar geriau. Ir kai tu matai, kad tu kitus palieti ir tos pačios ašaros yra kažkas, kas tau yra labai didelis įvertinimas. Tu, kaip sakant, pasibeldi į žmonių širdis ir tu atvėri tas duris. Talentų superfinale, aš galėsiu prisidalinti dar vieną žinutę, kuri gali būti vėl bus aktuali žmonėm. Tai, ką tu kuri ir darai, tai gali tapti realybę ir tai gali išsipildyti.
Vėl su prasme, vėl su istorija. Edgaras Kerpė. Marijau, įspūdžiai. Na, Kerpė yra Kerpė. Aš tiesą sakant, Edgarai, žiūrint į tave, aš nenoriu praleisti nei vienos akimirkos. Ir taip jaučiuosi paprastai tik žiūrėdamas futbolą. Tai tu esi stebukladarys visiškai. Ačiū tam. Ačiū labai. Pasakyta. Ineta? Tu visiškai pavergiai mano širdį ir tu esi geriausias. Ir pabandykit nebalsuoti. Nu, tiesiog bandykit, balsuokit, darykit viską, ką galit, kad Edgaras laimėtų. Vėliau po 12 pasirodymų galėsim pradėti. Justinai. Oho. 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 Edgarai, jeigu tu būtum automobilis, tai tu būtum Rolls-Royce'as. Jeigu tu būtum grupė, tai tu būtum Queen. Jeigu tu būtum laikrodis, tai tu būtum Rolex'as, o jeigu tu būtum grybas, tai tu būtum Kerpė. Aš labai laukiu to laiko, kai aš galėsiu nusipirkti bilietą į tavo šou. Ačiū tau labai. Ačiū labai. Prisiminkite, kad numeris šį vakarą yra 4.